Šiandien kalbėsime apie sudaužytą širdį. Ir aš norėčiau parodyti, kad tiesiog daugelis dalykų, kuriuos mes gyvenime darome arba nedarome, yra tiesiog tų kažkokių neišspręstų dalykų, kuriuos būtų galima apibūdinti kaip sudužusi, sudaužyta širdis rezultatas. Ir mes gyvenime negalime pajudėti toliau, negu leidžia mūsų širdis. Ir supraskite, Dievas vertina žmogų. Dievas vertina tave. Dievui tu esi vertingas. Todėl tu negali nevertinti to, ką Dievas vertina. Jeigu Dievas vertina tave, tu pats turi save vertinti. Ir mes puikiai žinome, kad yra įsakymas mylėk artimą savo kaip patį save. Vadinasi, tu save irgi turi mylėti. Tu nemokėsi mylėti kito, jeigu nemoki mylėti savęs. Taigi, kadangi Dievas vertina ir myli tave, tu negali leisti, kad žmonės tavęs nevertintų ir nemylėtų. Ta prasme, tu negali toleruoti tokio elgesio ir negali jo priimti kaip normos. Ir be abejo, tu negali tuo tikėti. Ir aš noriu pasakyti, kad tie seni dalykai, tai kas sudaužė tave, tos žaizdos, kurių tu naujo gyvenimo Jėzuje Kristuje pagalba neišsprendi, kaip sakant, neišgydai, nepatepi jų tais teisumo Jėzuje Kristuje vaistais, tie dalykai duoda vaisių tavo gyvenime ir tas vaisius yra prastas. Ir kartais žmonės sako, aš jau toks žmogus, kad mano toks charakteris, aš taip visada reaguoju. Aš esu uždaras, arba kietas, arba grubus, arba sarkastiškas ir taip toliau. Bet žinai, tai ne tu toks esi, tai yra tas tavo senasis aš, į kurį atsiremdamas tu gyveni. Tai yra tie tavo seni neišspręsti dalykai, neišgydyti dalykai, o Jėzus atėjo išgydyti sudužusią širdis. Ir jie ir yra ta priežastis, dėl ko tu elgiesi, kaip elgiesi. Ir tiesiog aš noriu pasakyti, kad mumis auga viskas, ką mes turime. Tai kas yra širdies, tas ir auga. Ir jeigu tu vat neišgydai širdies, nepritaikai to išgydymo Jėzui Kristui, kuris yra tau skirtas, tai tie dalykai, kuriuos tu toleruoji, arba tiesiog tu jų net pažįsti, jie auga tavyje. Ir mano šiandien tikslas būtų tiesiog panagrinėti tos, kaip sakant, tokius simptomus daužytos širdies, kaip jie pasireiškia daugelio atvejų žmonių gyvenime. Nes aš esu tikras, kad Dievas tau turi planus, tu neatsiradai be reikalo ir tai yra faktas, Dievas tikrai tau patikėjo karalystę, supranti. Bet Jėzus pirmiausia sako, aš išgydau sudužusias širdis. Nes tavo sveika širdis yra garantas to, kad tu gyvensi taip, kaip tu gali gyventi Jėzuje Kristus. 147 psalme 3 eilutė. Jis išgydo tą, kurio širdis yra sudužusi ir aptvarsto, subintuoja jo žaizdas. 34 psalme 17 18 eilutės. Viešpats yra arti tų, kurių širdis yra sudaužyta, sudužusi, ir arti tų, kurių yra suvargusi dvasia. Daug bėdų, daug nelaimių, daug suspaudimų patiria teisusis, bet viešpats išlaisvina jį iš jų visų. Taigi, būdamas teisus, tu turėtum nenustepti, kad tavo gyvenime įvyksta tiek dalykų, kurie yra tikrai bėdos ir suspaudimai. Sako, daug tokių dalykų patiria teisusis, bet Dievas iš visų jų išlaisvina jį. Taigi pamėginkime apibrėžti, kas yra sudaužyta širdis, ta sudužusi širdis, ką reiškia šitas terminas. Tapsi, sudaužyta širdis nėra vientis, tai yra sudaužyta kaip indas. Jis sudeda iš tam tikrų atskirų sudužusių dalių. Ir sudaužyta širdis, kadangi jai pastovė yra blogai, jinai nuskauda, jinai gelia, sudaužyta širdis turi tendenciją daužyti kitus, kitas širdis. Lygiai taip pat sudaužyta širdis yra linkusi skaudinti save, daužyti save pačią. Ir norėčiau priminti, kad vienas iš tokių žmogiškų, kad tu esi žmogus bruožas yra tai, kad tu visą laiką kur nors suklysti, supranti. Mes jau žmonės niekada visko gerai nepadarome ir su to teks susitaikti. Mes visą laiką kažką ne taip padarome, prisidirbame, ne ten nuvažiuojame. Ir jeigu tu tai suprasi, ir jeigu priimsi šitą faktą, aš manau, galbūt tu tada mažiau pats save bausi, mažiau ant savęs pyksi. Ir tikintieji galvoja, kad jeigu jie yra Jėzuje Kristuje, jiems tie dalykai nebegalioja. Bet aš noriu pasakyti, jeigu mes gyventumėm tobulai pagal savo naują dvasę, tai galbūt mes to išvengtume. Bet kol mes gyvename kaip žmonės, žmogiškume, kiek mūsų ta siela yra neatnaujinta, mes visą laiką patirsime vienur ar kitur sudaužimą. Mes sudušime dėl kažko, dėl kažkokių tai dalykų, kurie mus laiko, dėl nežinojimo. Net jeigu tu esi tikėjęs, net jeigu tu esi Jėzuje Kristuje, ir jeigu dėl vienokio ar kitokių dalykų tavo širdis turi žaizdas, Dievas sako, aš išgydysiu, aš aptversiu tavo žaizdas.
kiek tavo siela nėra suligiuota pagal dvasę, tiek tavo gyvenimas laika bus vietos klaidoms, nu, žmogiškumui, prašovimui pro šalį ir taigi sudaužytai širdžiai. Ir aš manau, kad tų dalykų nereikia ignoruoti, tiesiog reikia pasižiūrėti jiems į akis ir pažiūrėti, ką mums šventasis raštas kalba, kaip mums iš to išgyti. Ir pasakysiu dar daugiau, netgi tavo tavo atstovė, tą tavo silpnumą, tą tavo sudužimą, tą tavo žaizdą, Dievas gali panaudoti, kad tave vis tiek bet kokiu atveju išvesti tą vietą, kuris nori tave išvesti. Taigi laiškas romiečiams sako, kad nėra teisaus, nėra nei vieno. Taigi mes aiškiai matome, kad jeigu ne Jėzus Kristus, žemėje nebūtų nei vieno teisaus, suprantate? Ir šiandien mes esame teisūs ne todėl, kad mes nusipelnėme, bet dėl Jėzaus Kristaus jis atėjo ir tiems, kas priėmė, padovanojo savo teisumą. Taigi aš manau, tikras vat, žmogaus sudužimas širdyje, tikras širdies sudužimas yra įrankis, kurio pagalba Dievas parveda tą besiblaškančią gyvenime avį į savo ganyklą. Būna taip gyvenime, kad mes klaidžiam kažkur toli nuo Dievo valios, klaidžiam savo keliais, patiems mums yra blogai ir būtent tas savo širdies sudužimas Dievas jį gali panaudoti, jis nedaužo tavo širdies, bet jis gali panaudoti tą sudužusią širdį, kad parvestų į savo valią. Taigi Dievas sako, mano valia tau nepasikeitė, nesvarbu, ar tu ją žinai ar nežinai, ar tu klaidžiai, ar tu neklaidžiai. Mano dovanos tau nepasikeitė, mano valia tau nepasikeitė, mano gerumas ir meilė tau nepasikeitė ir nepasikeis niekada. Bet vat, kai tu esi sudužusios širdies, tu esi tokioj būsnoj, kai tu girdi mane ir ieškai mane. Taigi tas sudužusi širdis, aš suprantu, kad yra skaudi būsena. Ir tikrai Dievas nedaužo žmonių širdžių, bet... Svarbiausia, kuo tai baigėsi ir jeigu tai baigėsi, kaip sakant, Dievo glėbiu, tai nereikia mums bijoti netgi to, tų žaizdų, kurios yra mūsų širdyje. Paulius sako, aš elgiuosi taip, kaip nenoriu elgtis, ta prasme, aš darau tai, ko nenoriu daryti, aš darau tai, ko aš nekenčiu. Na va ir Paulius aiškiai sako, kad jis žino tai, kaip turėtų elgtis, ką turėtų daryti, bet sako, nu neišeina man taip elgtis, o dalykų, kurių nenoriu, kurie yra neteisingi ir negeri, imu ir darau. Tai darau, ko nekenčiu. Tai va, ir čia tokia gal pagrindinė mūsų bus rašto vieta. Daugelis iš jūsų, manau, žinote, ką norite daryti, žinote, kas yra teisinga, kas yra gera, bet galiausiai vis tiek darote tai, ko nenorite, ko nereikia ir netgi tai, ko nekenčiate. Taigi, aš noriu pasakyti, kad tas daužytas širdies, kuris taip ir nėra išgyjęs, visą laiką paveikia tai, kaip jūs elgiatės, jūsų poelgius ir tai, kaip jūs bendraujate su žmonėm. Žmogus nenueina gyvenime toliau, negali pasiekti daugiau, negu leidžia va, tos širdies žaizdos. Aš noriu pasakyti, širdį reikia išsigydyti. Tu gyvenime negali būti labiau sėkmingas, negu leidžia tavo sudaužyta širdis, negu leidžia tavo širdis. O jeigu širdis yra sudaužyta, tai tu tiek būsi sėkmingas gyvenime, kiek leidžia va, tie širdies dalykai. Kas tavo charakteryje, kas kaip tu suvoki pat save, yra tavo sudužusio širdies rezultatas ir vaisius. Ir labai dažnai tai, kaip žmogus, sakysime, prižiūri save. Kiti žmonės savęs neprižiūri, suprantate? Kiti žmonės žino, kad gerai, sakysime, yra užsiimti kažką tai fizinę veiklą, kadangi tai padeda kūnui, žmogus ne tik yra sveikesnis, jis gražiau atrodo, bet žmonės to nedaro. Jie nedaro to, kas jiems būtų labai naudinga. Ir aš manau, tai yra sudaužytos širdies, nu vaisius įtaka. Lygiai taip pat kiti žmonės tyčia valgo tai, kas iš tikrųjų juos žudo. Juos daro, kas suėda jų sveikatą, kas visiškai atima jų pasitikėjimą savim, nes jie baisiai atrodo ir tai yra sudaužyta širdies rezultatas. Ir iš tikrųjų, kaip dažnai žmonės sako, nu va šitas tai yra egoistas, šitas tai yra pastovi zyzė, pastovi skundžiasi, o tas tai yra kietas, arba nu pasitėjau liežuvis, nedaug dievė ten su juo. Kaip sakant, pataikyti jam po ranką, tai tavęs gyvo nepaliks. Ir žinote, mes matome vaisius, koks žmogus yra, taip, kaip jis pastovi elgiasi. Bet visi tie vaisiai turi šaknį. Ir aš manau, kad tai yra kažkokių širdies reikalų, neišspręstų širdies reikalų, širdies žaizdų pasiekmė. Žmonės dažnai yra linkę kaltinti kitus dėl savo nesėkmių. Aš nesakau, kad žmonės nėra kalti aplinkiniai. Bet žinote, labai dažnai tas toks polinkis visą laiką kaltinti kitus irgi yra būtent. To, kas yra širdyje, tai yra širdyje esančio žaizdos rezultatas. Ir aš dabar norėčiau pasiūlyti jums, nu, mes kartu panagrinėsime, kai kokius populiarius, visiems gerai žinomus vaisius, kuriuos mes vadiname toks žmogus, jo charakteris, arba toks elgesys yra.
Bet iš tikrųjų tai yra būtent sudaužytos širdies rezultatas ir galbūt jums pasiseks kažką atpažinti savo gyvenime. Ir pirmas toks vaisius, nu, aiškus požymis to, kad žmogus turi sudaužytą širdį, žaizdos yra viduje ir jos yra neišspręstos, neišgytos, yra gynyba. Žmogus ginasi nuo visko. Tiesiog pasižiūrėkite, ar tai tinka jums. Ar jūs esate tas žmogus, kuris va, kažkas ne taip. Problemas arba fakto pripažinimas yra pirmas žingsnis į išgydymą. Tik tai, ką tu pripažįsti, už tai tu prisimė atsakomybę, tai vadinasi, tam tu gali padaryti įtaką. Pirmas žingsnis į tai, kad prasidėtų kitas procesas išgydymas. Supraskite, jeigu mes niekada neprisipažintume, kad, pavyzdžiui, mes prisidirbame, nu, vat, tikrai, va, mes patys įlipom iš tą balą, tai mes niekada nesugebėtume iš jos ir išlipti. Tik tai, kad tu pripažįsti ir prisimė atsakomybę, yra sąlyga, kad tu gali kažką pakeisti ar pasikeisti pats. Nes jeigu tu, sakysime, už kažkokį tai dalyką, už įvykį kaltini kitus žmonės, ir aš nežinau, ar tai yra tiesa ar ne, bet sakysime, jie kalti, tai tu ir liksi toj baloj, toj savo būsenoj, žinai kodėl? Todėl, kad tu negali jų pakeisti. Tu savo gyvenime negali pakeisti nieko, kas tau nepriklauso, kas nėra tavo įtakos zonoje, už ką tu negali prisimti atsakomybės. Jeigu visi kalti dėl to, kad tu esi koks esi, tai tu nieko nepakeisi, tu, vadinasi, tu pats niekada nepasikeisi, tu esi pasmerktas likti. Va tokiame stovė, kokiame esi dabar. Bet pasikeitimai prasideda tik tada, kai tu pripažįsti. Nu tai kodėl tu taip linkęs gintis visada? Kodėl pas tave ta gynyba yra tokia, kaip sakant, padidinta? Todėl, kad širdis sudaužyta yra kažkur. Bet žinai, kur yra viltis? Viltis yra, kad Dievas žino, kaip suklijuoti į vieną gražią, sveiką visumą tavo sudaužytą širdį, supranti, va tos gabaliukus. O tavo širdis yra kaip sudužęs indas. Sudaužytas reiškia sudužęs. Buvo visuma, o dabar yra gabaliukai. Net jeigu jos sudėlioti į vieną vietą, jie vis tiek yra gabaliukai, nuo kiekvieno judesio viskas pasislenka, todėl ir skauda. Ir Dievas tavęs, kaip sakant, nesutrins į miltus, jis išgydo sudužusią širdis, sako, sutvarsto, apibintuoja sudužusio širdies žaizdas ir jos sugyja. Dievas tai gali padaryti, jis tavo sudužus širdį vėl padarys to gražių indų. Ir žinokite, tai žiūrėkite žiūrėti rimtai. Jėzus pas pasakė, aš atėjau gydyti sudužusią širdis, tai yra rimta, supraskite. Jėzus, Dievas, yra pasišventęs tam, kad išgydytų kiekvieną sudužusią širdį. Jis pats tai pasakė. Taigi, tu turi viltį, aš turiu viltį. Antras dalykas. Žinote, kartais būna taip santykiuose. Vienas iš žmonių baudžia kitą tyla. Tylos sezonais nesikalba, pavyzdžiui, savaitę, mėnesį, kiti metus ten nesikalba. Arba pastato tokią neprieinamą sieną ir viskas. Nu tai supraskite, tai irgi yra būtent sudužusios, sudaužytos, žaizdotos širdies išraiška. Iš tikrųjų, jeigu žmogus kažkaip netaip su tavimi elgesi, jeigu tave skaudina jo elgesys, o tai gali būti. Be abejo, aš nesistebiu, kad yra žmonių, kurie su tavimi elgesi taip, kad ir tave skaudina jo elgesys. Pirmas dalykas, ką reikia daryti, ir tai yra geriausia, reikia aiškintis. Reikia išnešti į šviesą tos dalykus, reikia juos aptarti. Suprask, jeigu žmogus tavęs visame žaidžia, jo elgesys tau yra nepagarbus arba kažkoks kitoks. Tai, kad tu su juo nesikalbėsi ten metus, mėnesį, kad tylėsi, neatsakinėsi jos skambučius arba tiesiog vengsi, tai problemas neišspręs jokiais būdais. Ir jeigu tu esi tiesiog linkęs atsukti žmogų tos šaltus pečius, supranti, nujungti šaltį, ta prasme, santykiuose, situacija tik pablogės. Tai, kas buvo blogai, to tik tai padaugės, taip niekas nesisprendžia. Ir galbūt tu pažįsti žmonių, vat kažkas ne taip, kažkas atsitiko ir jis nesikalba. Jis iš vis nieko nesako, distancijuojasi ten mėnesių, savaitėj, metams, nežinau kokiam laikui. Ir tu galvoji, gal tam žmogui reikia taip pabūti vienam su savim. Ne, šitam žmogui reikia mokėti spręsti konfliktą, spręsti problemas. O vat toks elgesys tikrai netvedai nieką gero. Pirmas ir tinkamiausias dalykas būtų išmokti konfrontuoti situaciją taip, yra laikas, kai reikia konfrontuoti. Reikia konfrontuoti neteisingai elgesį, nepagarbų, negražų, melą ar dar kažką. Reikia mokėti sakyti tiesą į akis su meile, o ne vengti konflikto ir įsižeidus tūnoti kažkur atsiskyrus. Gyvendami šitoj mūsų tokioj super tolerantiškoj visuomeniai, mes kažkaip pratome galvoti, kad žodis konfrontacija turi vien negatyvę reikšmę. Žiūrėkite, Jėzus konfrontavo fariziejus, konfrontavo veidmainius. Jis jiems sakė į akis. Tai, kas yra negerai, tai, kas jam nepatiko, jisai vaikė iš šventyklos pardavėjus. Tai yra konfrontacija.
atsitraukti, tylėti, pastatyti sieną tarp savęs ir žmogaus niekada neišsprendžia problemos. Vienintelis sprendimo būdas yra aiškintis, kalbėti. Ir žinote, kalbėti apie tai, kas tave žaidžia, yra būtina. Bet kalbėti reikia su meile. Ir gal tu dabar manęs klausais ir sakai, nu, aš girdžiu, pastoriau, ką čia jūs kalbate, bet aš nežinau, ar aš kada nors nuspręsiu taip elgtis. Nu va, sudurta širdis, supranti, tu nenori spręsti dalykų, vadinasi, jie nepasikeis. Trečias vaisius sudaužytos širdies, kuris yra visiems gerai pažįstamas, polinkis kritikuoti. Ir aš kalbu ne apie šiaip konstruktyvę ir sveiką kritiką, kuri yra visada vietoje ir dažniausiai mums visiems reikalinga. Aš kalbu apie polinkį kritikuoti. Ir jūs tikriausiai žinote, kad vienas iš būdų, kaip žmonės stengiasi nukreipti dėmesį nuo savo pačių klaidų, nesėkmių, nuo savo pačių ydų, yra jie tiesiog bado pirštais kitų žmonių nesėkmės, ydas, nu, bet ką prie ko galima prikipti. Nes pažiūrėkite, kokie jie, matote, kaip jie elgiasi, matote, kas per gyvenimas. Vadinasi, kol jūs žiūrite juos, jūs negalite matyti to, kiek klaidų, kiek bėdų, kiek minusų yra pas mane. Kodėl man taip norisi kritikuoti? Nu, kodėl aš taip lengvai kritikuoju žmonės, ką? Gal tu tiesiog stengiasi nukreipti dėmesį nuo savo klaidų, kol nagrinėji kitų žmonių klaidas, kol kitiems jas demonstruoji rodai? Sudaužyta žaizdota širdis yra priežastis to, kad žmonės taip bijo pasižiūrėti savo gyvenimą, taip vengia to skausmo, kurį padarė jų pačių tie neteisingi pasirinkimai ir sprendimai. Vadinasi, jie netidavė Dievui tų dalykų, jie nepatyrė Dievo išgydymo, jie nepatyrė Dievo atleidimo šitose sferose, kad dabar vengdami viso to žemina juodina ir nuolat kritikuoja kitus žmonės. Ir pažiūrėkite, jeigu žmonės užsiimtų ir rastų laiko, skirtų laiko ir dėmesio, išgydyti tą žaizdą, kurios yra jų širdyje, pasinaudodami Dievo meilę ir Dievo atleidimu, kiek daug problemų išsispręstų, suprantate? Kiek kritikų užsičiauptų vietoj? Nes išgydyta širdis, jinai nebenorėtų kritikuoti, jie nebūtų dėl ko kritikuoti. Jinai nebenorėtų nagrinėti, sekti, tyrinėti kitų žmonių gyvenimą, jie pačiai būtų gera gyventi, suprantate? Kitas vaisius, nežinau kaip čia vienu žodžiu pasakyti, toks nemalonus žmogus, suprantate, kai žmogus yra pastoviai piktas, linkęs susierzinti, kietas, negailestingas. Nesvarbu, kaip tu su juo besielgtum, nesvarbu, ką tu jam bepadarytum, jis visą laiką tau duoda suprasti, kad to negana. Negana ir viskas. Ir šalia tokio žmogaus būdamas, tu jautiesi, liktai supranti, turi kažką sumokėti skolą ir niekaip jos neišsimokė. Ir galiu pasakyti, tai yra vergystė. Būti šalia tokio žmogaus ir draugauti arba bendrauti su tokiu žmogumi ilgą laiką yra labai sunku, tai vargina. Ir netgi iš tokio žmogaus pasakyti komentarai, kaip ir kabutėse mylinčių tonų, kažkaip jie žinai sužeidžia tave labiau negu kas nors pasakytų atvirą kritiką. Na ir kodėl žmonės būna tokie negailestingi kitų atžvilgių, suprantate? Kodėl taip nemaloniai elgiasi su kitais žmonėmis? Todėl, kad jų gyvenime buvo kažkas, jie patys buvo arba labai pažeminti, labai skaudinti. Ir netgi įtikėję nesugebėjo atleisti šitiems žmonėms, suprantate, jie vadinasi nesugeba Dievo atleidimo, kuris jiems yra dovanotas, taikyti savo įžeidėjų atžvilgių. Ir ta žaizda lieka. Ir todėl žmonės taip elgiasi su aplinkiniais, yra kieti, negailestingi, greitai pasmerkia, greitai pažemina, jaučiasi taip, lyg tai jiems visi žmonės skolingi yra. Ir kartais man žmonės sako, bet aš toks esu, aš visą gyvenimą toks esu, aš sarkastiškas, pas mane toks liežuvis. Ne, čia ne tu toks esi, tai yra tavo žaizda neišgydyta, tave verčia taip elgtis. Kitas dalykas, kitas toks vaisius būtų įtarinėjimai. Žmogus yra įtarus. Be abejo, ne kiekvienas žmogus, kaip sakant, užsitarnauja tokį tobulą pasitikėjimą. Faktas ir pasitikėjimas iš vis yra dalykas, kurį reikia užsitarnauti, jis yra nusipelnomas. Bet tikrai dauguma iš mūsų nesame tie žmonės, kurių motyvais pastoviai reikėtų abejoti. O kodėl tu su manimi taip gerai elgiesi? O kodėl tu šypsaisi? O kodėl čia mane pakvietei susitikti? O kodėl man padovanojai šitą dovaną? O ko tu iš manęs nori? Kokie tavo motyvai? Ir žinai, kol žmogus va yra toks įtarus, jeigu tu esi toks įtarus, neįsivaizduoja, su kuo tu galėtum draugauti, tai atbaido žmonės. Nes bendravimo pagrindas yra pasitikėjimas, didesnis ar mažesnis pasitikėjimas. Įtarus žmogus nieko nepasitikė. Tai kaip jam draugauti? Ką jau bekalbėti apie meilę? Na ir pagalvokite pats, kaip jums sektųsi būti visą laiką su žmogum, kuris tave, nu žinot, kaip lazeris, tyrinėja. Ką pagalvojai, kodėl pagalvojai, apie ką pagalvojai, su kuo kalbėjai, kodėl kalbėjai.
Na ir taigi, jeigu jūs nesutvarkysite to dalyku, suprantate, o tai garantuoti yra irgi sudužtas širdies požymis, jūs nepatirsite tų palaiminimų, kurie ateina per bendravimą. Nesupraskite, Dievas siunčia mums žmonės. Dievas veikia per žmonės, tiesa, per savo kūną. Ir Dievas labai dažnai atsiunčia tau palaiminimus per žmonės. Bet tu esi toks įtarus, kad tu nutraukinėjai bendravimą, o per bendravimą į tavo gyvenimą ateitų palaiminimai, kurių tau labai reikia. Taigi tu pats atkerti tuos ryšius, supranti. Ir iš viso žmonės po vieną, nu, mes esam pakankamai silpni. Dviesi yra geriau negu vienam. Santykiuose yra jėga. Bendravime yra jėga, jinai atsipalaiduoja. Atsimnat? Visą laiką sako, du vienas pragins tūkstantį, du dešimtį tūkstančių. Bendravime santykiuose visą laiką yra jėga. Žmogus, kuris dėl įvairių priežasčių atkerta save nuo bendravimo, jis atkerta save nuo jėgos. Ir aš suprantu, jeigu tu buvai išduotas ne vieną kartą, jeigu tave apvylė ne vieną kartą, jeigu pasinaudojo tavim ne vieną, ne du ir ne tris kartus, savaime suprantama, kad kol tai yra neišgydyta tavyje, faktas, kad tu tyrinėjai žmonės, tu įtari juos žiūri. Ir argi aš dabar sakau, bėk, apkabink kiekvieną, bučiuokis ten su kiekvienu, ta prasme pasitikėk kiekvienu. Aišku, ne. Bet aš raginu tave, jeigu tu esi linkęs įtarinėti, supranti, pats pažiūrėk. Greičiausiai, jeigu tai tave yra, tai tavo yra sudaužytos, neišgyjusios širdies požymis. Na ir kitas požymis, kurį tikriausiai irgi visi gerai žinote. Aš visada esu teisus. Yra tokių žmonių, kurie visada turi būti teisus, visada jų žodis turi būti paskutinis. O kitų nuomonės, jeigu juos nesutinka su jų nuomonėm, nu kiti žmonės tiesiog yra kvailiai, neišmanėliai, žiopliai. Bet teisingai visą laiką žinoma tik ta žmogus. Žmogau, kuo remdamasis tu leidi savo galvoti, kad tavo nuomonė visada yra teisinga. Visi kiti nieko nesupranta, o tu vienas čia pas mus tobulai teisingas. Iš kur tu tai ištraukiai? O kaip lengvas tokiu žmogum dirbti komandai? Ir žinote, aš galiu pasakyti, va tai yra ta formulė, jeigu tu taip elgsis, aš visada teisus. Mano žodis visada paskutinis. Tai yra garantuotas toks, garantuotas reikalas, kuris išjungia bet kokį bendravimą. Kaip bendrauti su tokiu žmogum, tai yra neįmanoma. Matote, mes visi netobuli ir tu esi netobulas. Mes visi kažką padarom ne taip, kažką pasakom ne taip, visi kažko nežinom, mums reikalingi kiti žmonės. Bet tiesiog mano tikslas yra pasakyti, jeigu tu esi toks žmogus, jeigu tu savyje matai tą tendenciją ir galbūt tu savyje nepripažįsti šitų dalykų, bet kiti aplinkiniai tai mato, bet, nu kaip aišku, jiegi nesupranta, teisybė, tu esi labai teisingas. Taigi, jeigu tu turi tą tendenciją, nu, aš garantuoju, tai irgi yra kažkokių dalykų, kurie neišspręsti tavo viduje pasiekmė. Ir aš pasakysiu, yra tiek daug žmonių, kurie stengiasi, bet kažkokius naudoti principus, siekia sėkmės, bet jų žaizdos, kurios yra jų širdyje, neleidžia nueiti toliau. Didžioji dalis žmonių tiesiog užsidengia savo žaizdas, negydo, bet pridengia, apsimeta, kad viskas yra gerai, ta prasme, aplinkiniam žmonėms demonstruoja kažkokią tai neteisingą, klaidinančią savo tapatybę, taip žinai, visą laiką besišypsančio kažkokio tai tobulo žmogaus, bet taip niekada ir neišgyja ir nenueina gyvenime toliau, negu leidžia širdis, o širdis yra pilna žaizdų. Ir aš jums sakau, kad jeigu tie dalykai širdyje išsispręstų, jeigu to žaizdos išgytų, žmonės nebeselgtų va taip, kaip elgiasi va tų vaisių, apie kuriuos mes kalbame dabar, jie nudžiūtų, jie neauktų žmonių gyvenimuose, nes nebūtų priežasties jiems būti. Ir supraskit, kai kurios to žaizdos, va tie dalykai, jie galbūt įvyko tavo gyvenime, kai tau buvo ten 7 metai, šiandien tau 40, ir kadangi ta žaizda tebėra, tu leidi, kad 7 metų vaikas darytų sprendimus. Nes jis blogai jaučiasi, jis bijo, jis nenori, jis slepiasi, jis vengia. Kitas dalykas – keršto troškimas. Žmonės galvoja, kad jeigu jie atsikeršys, jeigu jie atsilygins skriaudėjams, nu va, pagaliau jų širdis, kaip sakant, bus patenkinta. Be abejo, aš suprantu, kad kai mus nuskriaudžia, įžeidžia, mes norime atsilyginti ir tai yra natūralus troškimas. Bet Dievas mums paliko kitokį kelią. Ir žinote, mes gyvename tikrai, kaip sakant, visuomenėje, kurių tikriausiai visų žmonių širdis yra sudaužytos ne vieną kartą. Ir tie žmonės pilni žaizdų. Jie gyvena taip, kad jie žaidžia patį save ir žaloja visus aplinkinius. Pavyzdžiui, jie negali tiesiogiai atsilyginti tam, kuris juos sužeidė, sužalojo. Tai jie dėl to žaloja kitų žmonės ir galvoja, kad jų skausmas palengvės. Štai ir gyvename tokį gyvenimą, kokį gyvename.
Ir žinote, kas yra keiščiausia? Netgi jeigu žmogui pavyksta atsikeršyti, sakysime, tam pačiam savo skriaudėjui, kad ir ten po 15, po 20 metų, pasirodo, kad jis nėra toks jau patenkintas, kaip galvojo, suprantate? Nes tas kerštas, jisgi nieko nepakeičia. Žalos jis netitaiso. Bet žinote, tai reikalauja brandos, dvasinės brandos ir tam tikro, jeigu galima pasakyti, dvasinio ūgio, kai su tavim pasielgia netinkamai, negražiai, kai tave įžeidžia ir pažemina, tu nekeršiai žmogui, bet tu sakai, aš turiu Dievą, aš pasitikiu Dievu. Mano gyvenimo tai neapvoks ir nesužalos, kadangi aš turiu likimą Dieve. Ir Dievas ir šitą situaciją pavers mane gerą. Kas jūs tokie, kad jūs apvoktumėt mano gyvenimą? Dievas yra mano kompensacija. Ramybė su Dievu man yra toks brangus dalykas, aš taip vertinu ramybę su Dievu savo širdyje, kad aš nežadu jos iškeisti į tavo siūlomas dramas. Ir tada tu tiesiog atsisakai įsijungti į tą ratą, ach tu man taip, tai aš tau atgal, ach tu man taip, tai aš tau parodysiu. Ir tai ypač galima gerai pastebėti, sakysime, nusidužusiuose santokose. Nebūtinai žmonės yra išsiskyrę, bet jų santykiai yra sudužę, suprantat, jie nebėra sveiki. Labai dažnai vienas sutuoktinis, kaip visą gyvenimą, jaučiasi nuskriaustas ir visą gyvenimą, kaip sakant, išrašo sąskaitas kitam. Aš atsiimsiu savo. Palauk, tu man apmokėsi visas sąskaitas. Jeigu taip nepadarysi, aš tai pasodinsiu kalėjimą. Nesvarbu, kad mes išsiskyrėm. Aš tau dar parodysiu, kame tavo yra vieta. Tu man viską sumokėsi. Aš priversiu tave susimokėti. Na ir tai rodo, kad tu įstrigai. Vadinasi, tu savo gyvenimą, tos dešimtmečius, kurie tau liko šitą žemę ir praleisi toje vietoje, supranti, tu neprogresuoji. Tu nematysi kitokio gyvenimo. Tai yra mirties taškas, tai yra akligatvis. Viskas. Tavo gyvenimą šitoje vietoje ir sustoja, išrašinėjant sąskaitas, reikalaujant, kad tau sumokėtų kažkokias skolas. Viskas. Žaizda, kur yra tavo širdyje ir kurios tu neišsprendi, atsiremdamas į Jėzų Kristų, jinai apsprendžia tavo gyvenimą, supranti. Jie tau skolingi, jis tau skolingas. Ir visas tavo gyvenimas iki mirties praeina, išrašinėjant tas sąskaitas ir stengiantis išmušti skolas iš sutuoktinio. Kitas dalykas yra toks susikoncentravimas tik į save. Aš. Na ir žinote, jeigu žmogus yra linkęs domėtis tik savim, tai yra toks puikus receptas, kaip visą gyvenimą pasilikti vienam. Jokių draugų, jokių gerų santykių, jokių romantiškų santykių, vienas. Rūpintis savim, aišku, yra gerai ir tai daryti reikia, bet žinote, tai yra daroma dėl to, kad tu galėtum save atiduoti kažkam. Kad tu galėtum tai, kas yra tavyje, savo jėgas, savo meilę, savo laiką, savo dėmesį išlieti į kažką kitą. Sakykime, jūs esate vienišas ar vieniša, jūs neturite gyvenimo partnerio. Tai kaip gerai, jeigu jūs esate pakankamai išgydytas, suprantate, jeigu susitvarkite savo širdim, neužmerkite akis į žaizdas, nepridenginėjote žaizdų, bet jis išgydėte Dieve ir jūs dabar surandate partnerį, kuris yra labiau sudurštas negu jūs ir jūs galite savyje esančią gyvybę ir sveikatą išpilti į jį, kad jis išgytų. Taigi aš dar kartą pabrėšiu. Ne tik dėl savęs paties reikia būti sveiku ir turėti sveiką širdį, bet kaip gerai, kada tai yra sąlyga dalinti, supranti. Vadinasi, tu turi pakankamai jėgos, pakankamai sveikatos, pakankamai savivertės, kad tu gali padėti kitam žmogui išgyti. Tikrai geri, ilgalaikiai ir sveiki santykiai galimi tada, kada tu duodi, o ne tik imi. Kada tu, kaip sakant, duodi tai, kas yra naudinga kitam, o ne tik iš kito ėmi, kas yra naudinga tau. Ir jeigu tu ieškai kito žmogaus ir visą laiką galvoji, nu ką tu man dar duosi, ar tu mane mylėsi, ar tu manim rūpinsies, ar tu žiūrėsi mane akių nenuleisdamas, ar tu uždirbsi man pinigus, ar tu suteiksi man tą gyvenimą, kurio aš noriu, jeigu va toks yra scenarius tavo santykių, nu tai yra toksiniai santykiai. Jie jums abiems blogai baigsis. Jeigu tu pradėjai santykius, susidraugavai su kažkuo, ir jūsų santykiuose, kaip sakant, judėjimas vyksta, yra nu, vienos krypties judėjimas, į jį nukreiptas. Man, dar, dabar, daryk kaip aš noriu. Ne, kitaip man bus blogai, matai koks aš silpnas, tu ką manęs nesigili, tu ką į mane dėmesio nekreipi. Pasakyk dabar, važiuojam ten, uždirb tiek, įsidarbink ten, nevažiuojam pas mano mamą. Tai aš neįsiu, eisiu aš ten, daryk tai, ką aš noriu. Jeigu tai yra tik tai tokie santykiai, tau reikia juos stabdyti ir greitai, tai yra nuodingi santykiai. Tai yra toksinis bendravimas.
Akivaizdu, kad tu pradėjai bendrauti su žmogum, kuris turi daug problemų, jo širdis yra sudaužyta, dėl kažkokių tai priežasčių jis jų nesprendžia, bet tu negali išspręsti jo problemų. Ir tai tau turėtų būti, žinot, kaip kelio ženklas, kaip rodiklė, sustok. Kelio ženklas rodo, va ten, žinai, bus praraja. Tu turi kreipdėmėsi tos kelio ženklus. Ir žinote, kiek kartų aš, kadangi tenka konsultuoti žmonės bažnyčioje, nu ir sakysime, santokos klausimais, kiek kartų žmonės pas mane verkė. Pastoriau, nesuprantu, kodėl visą laiką aš pritraukiu tokios pačios rūšies žmonės. Nu, aš nepasakyčiau, kad tu visą laiką pritrauki tokios pačios rūšies žmonės, bet akivaizdu, kad tu, pradėdamas bendrauti arba pradėdama bendrauti, tiesiog kažkodėl nekreipi dėmesio į akivaizdžius kelio ženklus. Jūsų bendravime matosi signalai, yra ženklai, į kuriuos tu turi kreipti dėmesį. Bet aš manau, kad tau taip reikėtų santykių, tau taip nusibodo būti vienam ar vienai, kad tu užmerki akis į kelio ženklus, kurie savo čia praraja, čia kelio daugiau nėra, ta prasme, aklavėte, kelias pasibaigė, tu į tai nežiūri, tu vis tiek tiesiog įsikabinai į tą žmogų ir lieki į priekį. Na ir aš manau, kad tai yra ne tik, kad jo širdis yra žaizdota, bet ir tavo neišspręstos problemos, tavo vatos vidinės žaizdos, nu kaip, yra priežastis to, kad tu užmerki akis į tai, kas yra akivaizdu, nes nori to, kad tau tas žmogus gali duoti, ir kaip po kurio laiko jis abudu atsiduria ten, kur jau eiti niekur toliau nebeįmanoma, tu atsitrenki į sieną ir nesupranti, kodėl ir vėl tu susidraugavai su tokiu žmogum. Todėl aš noriu jums pasakyti, nepraraskit blaivumo. Yra kelio ženklai, nu yra simptomai, taip sakysime. Niekas nesitinka iš karto. Tu matėjai, kaip tas žmogus elgiasi. Tu matėjai jo reakcijas. Tu matėjai jo nuotaiką kaitą. Tu matėjai, kaip jis leidžia savo su tavim elgtis. Tai buvo aišku ženklai. Buvo ženklai, kurie tau aiškiai rodė, tai yra žmogus su sudaužyta širdim. Tai yra žmogus, kuris turi va tokių problemų. Ir tu negali to ignoruoti, tu turi suprasti, su kuo tau reikės turėti reikalą, supranti. Tu turi būti pasiruošęs ar pasiruošusi. Ir kitas toks ženklas, galbūt būtų geriausia jį pavadinti žodžiu, kaip sakant, tokiu pasyvumas. Ta prasme, žmogus net nenori bandyti kažką daryti, piršto pajudinti. Aš tau patinku? Gerai, priimk mane tokį, koks esu. Aš nesikeisiu, aš nieko nedarysiu. Patinka, būk su manimi, nepatinka, įklauk. Ir toks žmogus net nesistengia būti malonus, gražus, padorus, nesistengia tave suprasti, nesistengia kažkaip kreipti tave dėmesio. Ir žmonės sako, nu, bet tas toks žmogus yra iš prigimties toks, ne iš prigimties. Tai yra sudaužyto širdies ženklai. Ir ten kažkur giliau pasiknisus yra netikėjimo, jūra, yra pilna bejonių. Žinai, aš tada stengiaus, nieko neišėjo, bandžiau, nieko nesigavo. A, koks skirtumas? Nebebandysiu daugiau niekada nieko daryti, vis tiek nieko neišeina. Nenoriu dar kartą nusivilti, nenoriu dar kartą prarasti vilčių, geriau nieko nedarysiu. Niekur neįsiu, tai vienas niekur neužsigausiu. Ir žinote, visus tos dalykus aš pasakoju tam, kad parodyčiau, kad jūs esate vertingas, suprantate, Dievas jūs vertina. Jūs privalote vertinti save. Jeigu Dievas jūs vertina ir jūs savęs nevertinat, vadinasi, jūs pjauna Dievui veidą. Jūs privalot vertinti save, jūs privalot išgydyti iš sudaužyto širdies, kadangi Jėzus jums duoda išgydo širdį, Jėzui yra prieinami visi tie dalykai, jūs negalite gyventi žemesnėme lygyje. Ir kiekvieną kartą, kai kažkoks žmogus per kažkokias aplinkybės ateina ir bando jums įrodyti, kad jūs esate niekas, jūs nevertas, jūs skuduras, jūs nepasikeisit, jūsų toks charakteris, nieko nebus. Jūs negalite tikėtis nieko gyvenimo, jūsų gyvenimas taip ir pasibaigs, tai yra nesąmonė. Jūs turite suprasti, kas jūs toks esate, ir jūs turite atskirti, kas esate tikrasis tu, kaip naujas kūrinys Jėzuje Kristuje, visos tos tavo žaizdos, jos gali būti išgydytos, jos negali tau daryti jokios blogos įtakos, supranti. Kitas toks sudaužyti širdies ženklas yra, kai žmogus vardina savo nuopelnus, tai ką jis padarė, laukdamas įvertinimo. Ir labai nemalonus tokie dalykai irgi yra tarp sutuoktinių, kai vienas vis laiką paprašė, aš tiek padariau, aš tiek uždirbu, aš tą padariau dėl šeimos, aš vaikus nuvežiau, aš, žodžiu, namą nupirkau, aš mašinai uždirbu, aš tą padariau, aš su tai susipažinau, aš, o tu ką? Ir suprantate, tai šeima arba komanda nėra ta vieta, kur jūs, kaip sakant, lyginatės vienas kitom pasiekimais. Ir žinote, dažniausiai kaip yra, jeigu tu kažką darai iš širdies nuoširdžiai,
Tau nereikia, kad kas nors pasakytų, kad taip, tu tai ir daryk, nes jeigu tu turi Dievo vedimą, tau to vidinio liudimo visiškai užtenka, tu žinai, kad tu darai tai, ko reikia, ir tu žinai, kad tai, nu, Dievui patinka, supranti, ir tau todėl nelabai svarbu, kad kiti tau plotų, pripažintų, tave girtų, bet kai žmogus turi vat būtent tą neišgydytą širdį, jam labai svarbu, kad jam paplotų per petį, kad kitų tiksliai, koks tu nuostabus. Mes tave vertiname, jam labai svarbu pritarimo žmonių. Ir kadangi jis pats savo širdį nėra užtikrintas, jisai labai moka, stengiasi pastoviai, bet kokią progą, vardina savo pasiekimus, ką jis padarė, kad visi suprastų, koks jis yra vertingas, koks jis yra svarbus, kad jis gautų tą pritarimą iš žmonių, nes jis savo svarbos ir savo vertės suvokimo neturi viduje. Nu, va tai būtent yra žaizdotos širdies požymis, suprantate, širdis yra sudaužyta pa žmogų. Jis nesupranta, kad jis yra vertingas ir svarbus Dievo akise. Ir tokiam žmogui reikia paprasčiausiai suprasti ir patikėti, kad Dievas jį vertina, suprantat. Dievas jį mylėjo ir vertino dar tada, kad jis šis piršto nepajudino. Jis nieko nepadarė nei gerai, nei blogai, todėl nepriklausomai nuo to, kiek jis daug pasiekė, ir net jeigu jis nedaug Dieve nieko nepasiekė, Dievui jis tikrai vertingas. Vis tiek Dievas jam patikėjo karalystę, Dievas jį myli, suprantate, kas yra? Jis nesupranta, koks jis yra brangus ir vertingas Dievo akise, todėl jisai miršta be žmonių įvertinimo. Na ir jeigu tu turi tokį partnerį, vyrą ar žmoną, tau visą laiką reikės visą laiką, kaip sakant, ploti jam iš paskos, nes kitaip žmogus pastoviai jaučiasi blogai, nusiminęs, liūdnas. Ir kita vertus, tu pats visą laiką jausies blogai, nes tavo darbas yra aukštinti, girti, sakyti komplimentus, ir įvertinimus savo tam sutoktiniam, nes jis be togi negali gyventi. Bet tu laikas nulaikaus labiau supranti, kad tu esi niekas, kas tu toks. Tu esi tik tai tas, kuris, kaip sakant, nešioja vėduoklę iš paskos kaip padišachų ir vedina. Ir viskas, tu esi nereikšmingas, tu esi jo tarnas, tu tarnauji tam nuostabiam žmogui, kuris tiek pasiekė, apie kurį sukasi pasaulis, ir tu pats turi suktis apie jį, kad jis gerai jaustusi. Jūs suprantate, kad yra tokios, nu, kaip iškreipti santykiai. Taip, bet supraskite, jeigu atsiranda toks dalykas kaip komanda, o šeima irgi yra komanda, tai komanda yra svarbiau negu individas. Šeimoje pats vieneta šeima yra svarbiau už vyrą atskirai ir už žmoną atskirai. Ir visi pasiekimai ir visos nesėkmės tampa šeimos pasiekimais bei šeimos nesėkmėmis. Ir kitas sudaužytos, neišgydytos širdies požymis yra žmogus nesugeba klausytis kito. Ir galbūt tu pagalvoji, nu kokį čia ryšį turi tai, kad žmogus nemoka klausyti kitų ir sudaužytas širdis. Na, aš tau pasakysiu. Tai reiškia, kad nesvarbu, ką tu pasakoji, viskas, ką tu pasakoji, yra tam kitam žmogui priežastis nukreipti pokalbį apie jį patį. Tu kažką kalbėjai ir tai jam yra priežastis pradėti prisiminti, pasakoti kažką apie save, apie savo gyvenimą, kad vėl viskas suktųsi tik apie jį. Jam iš tikrųjų nesvarbu, kuo tu ten dalinaisi, jis laukia progos parodyti save pokalbio metu. Na ir žinote, kai toks žmogus pats pradeda kalbėti, dažniausiai tau nėra kur įsiterpti. Na ir puikiai suprantate, kad Biblija sako, būkite uolus klausyti, lėti kalbėti. Ir ką reiškia uolus klausyti? Tai ne tik, kad tu klausai, leidi kitam kalbėti, o viduje lauki, nu pagaliau pabaigs, tada aš jau pasakysiu, ką nori. Ne, tai nėra klausimas. Klausimas yra, kai tu iš to, ką ir kaip kalba kitas žmogus, tu jį labiau pažįsti. Tu supranti, tu matai jo širdį. Širdies pilnatvės kalba lūpos. Tokiu būdu tu pažįsti klausytoją, jeigu tu jo klausaisi. Bet jeigu tu tiesiog lauki savo eilės pagaliau pasireikšti ir parodyti save, tai yra tai, kas vadinama nemokėjimu klausyti. Ir taigi dar kartą apibrėžiu, kad žodžiu, tas žmogus, kuris yra blogas klausytojas, iš tikrųjų nesvarbu, koks būtų pokalbis, bet jis iš tavo pokalbį išrenka kažkokias detales, kurios yra proga jam nukreipti dėmesį į save ir pradėti pasakoti apie save patį. Ir va toks žmogus, kuris dėl savo širdies stovio nesugeba girdėti kitų, o nori tik kalbėti, dažnai jis jaučiasi nesuprastas, nes jis nori kalbėti, jis nori transliuoti tai, ką jis turi viduj, bet žmonės nenori klausytis ir jis nesupranta, jį tai dar labiau žaidžia. Na ir dar vienas tokios būtent žaizdoto širdies požymis yra tai, kad žmogus yra, jis yra linkęs teisti kitus. Na ir aš noriu jums pasakyti, kad ta kritika amžina, kitų žmonių teismas, žinokite, niekada gerai nesibaigia tam pačiam žmogui, kuris kritikuoja. Aš tiesiog sakau teisybę į akis, o jūs nenorite to girdėti.
Ir kam patinka būti šalia žmogaus, kuris pastovi tave kritikuoja, pastovi tave teisia, per greitai eini, per lėtai eini, per greit kalbi, per daug kalbi, per mažai kalbi, per daug tyli. Atėjai bažnyčia per vėlai, išėjai iš bažnyčios per anksti. Gražiausiai sutiksit su manim, kad kiekvienas žmogus yra vertas, kad su juo elgtųsi pagarbiai, nu beveik kiekvienas žmogus. Ir tikrai jokiam žmogui nepatinka, kai kiekvieną jo judesi, kiekvieną jo posakį, kiekvieną jo poelgį žiūri pro padidinimo stiklą ir žiūri, kas čia gali būti ne taip, prie ko galima prikipti. Visi žmonės nori pagarbos, visi žmonės nori, kad juos gerbtų ir su jais skaitytųsi. Bet jeigu pas tave yra taip, nesvarbu, kas atėjo, nesvarbu, ką pasakė, tu jau matai, kas juos yra blogai ir tu tai išsakai. Aš tau sakau, tu esi ne toj vietoj, ne ten važiuoji, laikas sustoti. Ir žinai, kodėl tai yra pavojinga? Todėl, kad kai tu ilgai tame esi, kai tu ilgai nagrinėji kitų problemas, kai tu dažnai išsakai jiems į akis ir už akių, tai kas yra blogai, kai tu juos apkalbinėji, tu pradedi tikėti neteisingais dalykais, tu pats pradedi tikėti, tavo širdis to pradeda tikėti. Ir tai jau yra rimta. Ir aš pakartosiu tą patį. Dievas į tavo gyvenimą kišas, jeigu taip galima pasakyti, per kitus žmonės, supranti. Ir tu tokiu savo elgesiu savaime suprantama atkerti žmonės nuo savęs. Ir tu atkerti tos žmonės, per kuriuos turėti palaiminimas, per kuriuos į tavo gyvenimą turėti atstatymas ir išgydymas, tu atkerti juos nuo savęs, supranti. Tu pats tai darai dėl savo neišgydytos širdies. Ir aš manau, kad tas žmogus, kuris va taip mėtosi teismai, suprantate, kuris taip pat nuosprendžius išrašinėja kitiems žmonėms, akivaizdu, kad jis buvo ne vieną kartą išduotas, jo buvo pasinaudota, ne vieną kartą jį sumindžiojo, jeigu taip galima pasakyti, tie žmonės, kuriais jis pasitikėjo. Ir va, jis nutarė taip elgtis, toks vaisius išaugo iš tų žaizdų, bet tas žaizdas reikia išgydyti Dievo meilę. Na ir kartais tas žmogus, tiesiog mėto tos nuosprendžius, pats jau nebejausdamas, kad jis taip daro. Ir savaime suprantama, kai kalbam apie santykius, tokiuose santykiuose, kur tavo kiekvienas poelgis yra nutraktuojamas, jam prikabiname etiketę, kur kiekvienas tavo poelgis yra įvertinamas, kur tu esi nuteisiamas, kur tau išrašomi nuosprendžiai, tokiuose santykiuose ilgai normalų žmonės neišbūna, jie iš tokių pasitraukia. Todėl, kad normalų santykiai reikalauja pasitikėjimo, kur tu gali laisvai jaustis, kur tu gali klysti netgi ir tu žinai, kad vis tiek tavęs nepasmerks. Ir taip jau gavusi, kad mūsų su žmona tapome nuo tos asmenybės, kurios esame kaip ant delno. Nes tiek mes esame, mes kalbame, mus girdi, mus klauso. Mums teko susitvarkyti su savo širdimis tiek, kad ta kritika, kurią nepaveiktų mūsų, nes kitaip nebūtų įmanomas normalus gyvenimas. Nes supraskit, tu vis tiek visiems neįtiksi. Sakysime, karantino metu, jeigu mes uždarome bažnyčią, žmonės nesirenka, yra kritika, kaip jūs, ką tikėjimą neturit, jūs bijot, jūs esat padlaidžiaujat valdžioms. Jeigu mes susirenkam, ta prasme, leidžiame žmonėms rinktis, ką jūs darot, jūs jokaujat, taigi paskelbtas karantinas, ta prasme, jūs laužot įstatymą. Aš noriu pasakyti, kaip be pasielgsi, vis tiek bus, kam nepatinki ir kas tave kritikuoja. Kitas širdies, kurioje yra žaizdos neišgydytos požymis, yra melavimas, nuolatinis polinkis meluoti arba, sakysime, pagražinti faktus. Ir aš suprantu, kad kartais žmonės sako, nu, čia atsigra šventas melas arba baltas melas. Nu, kam čia, žodžiu, žmonėms ne viską reikia sakyti, jeigu jie sužinos, tiesa bus dar blogiau, aš tiesiog pameluosiu ir tai jos apsaugos, ta prasme, nuo rūpesčių. Žinote, mes teisinamės to, bet iš tikrųjų melas yra garantuotas nuodas, kuris nuodė santykius. Melas žudo pasitikėjimą, o santykiai be pasitikėjimo yra neįmanomi. Tie, kurie iš jūsų esate santokoje, pagalvokit, kaip jums sektųsi gyventi su sutuoktiniu, kuris nuolat meluoja. Jūs negalit pasitikėti. Jūs gyvenat kartu, bet jūs iš tikrųjų negalit būti kartu, nes nėra pasitikėjimo. Ir aš manau, kad dažna kartą tas toks nuolatinis melavimas irgi yra tam tikrų dalykų, kurie yra neišspręsti žmogaus viduje požymis. Jam yra lengviau pameluoti, negu pasižiūrėti realybėje akis ir susitvarkyti su tais dalykais. Na ir žinote, melas turi įvairių formų, suprantate, kartais kaip yra. Sakysime, tave užgavo, tave įžeidė, sužeidė žmogus, o tu apsimeti, kad viskas yra gerai, šypsaisi jam akis. Ir tai yra melas. Ir to nereikia daryti. Pavyzdžiui, gali būti, kad kažkojo gyvenimo srityje tu vaikštai dideliam atstumime, supranti, dideliai gėdoj,
nu, nežinai, tu bijai tai pasakyti ir meluoji, kad ne, viskas yra gerai, oi, ne, čia tiesiog taip nuotaika pas mane tokia. Bet jeigu atsirastų žmogus, kuriam tu galėtum atverti širdį ir pasakyti, kaip iš tikrųjų yra, prasidėtų tavo išgydymas greičiausiai, galbūt tas žmogus būtų ta Dievo ranka, kuri tave pakels į viršų, pasakys sprendimą. Tu atsiras petys, į kurį tu gali atsiremti ir atsistoti ant to žemės, kuri tau priklauso Jėzui Kristuje. Bet tiesiog to paprašiau yra pameluoti, nusišypsoti į akis, gražiai palinksėti galvą, bet nespręsti tų dalykų, kurie tave iš vidaus žudo. Todėl matote, kaip svarbu yra turėti santykius, artimus santykius, kurie yra pagristi pasitikėjimu, ir pasitikėjimu pagristi santykiai yra tokia vieta, kur tu gali būti pažeidžiamas. Tai yra, kur tu gali būti toks, koks esi, nu kaip save matai, kažkur netobulas, kažkur negražus, kažkur šleivas kreivas, kur tu gali būti nuogas. Ir tai vadinama intimumu. Kai santykiai pasidaro tikrai saugus, žmogus gali turėti tą intimumą, ta prasme, kad jis gali nebesislėpti, besidangsto niekuo. Bet didžiaja dalimi labai retai, kas sau leidžia tokią prabangą, kuri iš tikrųjų yra teisė kiekvienam žmogui, turėti tikrus patikimus santykius, kuris gali būti, nu va toks koks yra, neprisidenginėti, kuris gali būti nuogas. Dažniausiai žmonės turi tokį dirbtinį intimumo pakaitalą ir jis niekada jų nepatenkina. Jie apsimeta, kad viskas yra gerai, bet ten niekada nebūna nuogi, nebūna tokie, kokie yra iš tikrųjų. Ir aš noriu pasakyti, daugelis žmonės va ieško to intimumo, nes intimumas atneša pasitenkinimą. Bet intimumas yra įmanomas tik po to, kai žmogus gali būti pažeidžiamas, kai gali būti toks, koks yra. O žmonės neturi, nemoko sudaryti santykių, kurie būtų tokie saugus, kad žmonės galėtų būti tokie, kokie yra iš tikrųjų, neprisidenginėti niekuo. Todėl jie niekada nepatiria tikro intimumo. Taigi kelias ir sąlyga į tikrą intimumą yra tai, kad tu esi toks saugus santykiuose, kad tu nebijai būti pažeidžiamas. Tai yra nebijai būti koks esi. Ir aš galiu pasakyti, kad mūsų visuomenėje labai daug yra tokių neautentiškų santokų, todėl kad ten nėra tikro autentiško intimumo tarp sutuoktinių, o jo nėra, todėl kad sutuoktiniai nėra savimi, jie bijo būti savimi, jie bijo būti tikri, jie bijo pasirodyti tokie, kokie yra, neprisidenginami niekuo, nes jų santykiai nėra saugus. Ir žmonės yra nepatenkinti, žmonės nesupranta, kodėl jie nesijaučia gerai, ir liktai santoka, liktai viskas gerai, bet va, nėra to vidinio pasitenkinimo, kadangi nėra intimumo. Intimumo nėra todėl, kad nėra sugebėjimų būti pažeidžiamu. Žmogus būna pažeidžiamas tik labai saugioje vietoje. Ir žmonės dažniausiai nutarė ieškoti kito žmogaus, kito sutuoktinio, bet jeigu jie eina tuo pačiu keliu, jeigu jie kartoja tas pačias klaidas, suprantate, jie galų gale vis tiek nebūna patenkinti. Ir aš tai pasakiau tam, kad žaizdos širdyje, kurių jūs negydote per Kristaus auką, per Dievo meilę, gali dažnai būti sąlyga tam, kad jūs nedrįstate, jūs nemokate sukurti pakankamai saugių santykių su kitu žmogum, kuriuos galėtumėte būti pažeidžiamas. Ir tik tada, kad jūs esate pažeidžiamas, kai jūs esate toks, koks jūs esate, jūs patirite santokoje, santykiuose tikrą intimumą ir esate patenkintas. Ir kitas širdies, kurioje yra žaizdos, neišgydytos rezultatas, gali reikštis kaip geismas. Ir aš galvoju, kaip aš žodį geismas galėčiau apibūdinti, tai yra, aš nesusivaldau. Aš negaliu valdytis, vat šituo arba kitokiu klausimu, aš savęs nebevaldau, jis mane valdo. Vat tai yra geismas. Na ir žinote, mūsų laikas baigėsi ir norėčiau labai trumpai pasakyti tam tikras gairias, kaip galima atpažinti tas žaizdas, kurios yra tavo širdyje ir dėl kurių tu, kaip Paulius sakė, darai tai, ko nenori. Ne, tu darai tai, kas yra tavo širdyje. Nepriklausoma nuo to, ar tu nori tai daryti, ar tu to nenori daryti. Pavyzdžiui, pykti, kritikuoti žmonės. Būti sarkastišku, geisti, nesivaldyti. Suprantate? Tu tai darai dėl to, kad tai yra tavo širdyje. Kaip dabar tos dalykus mes galime tvarkyti? Pirmas dalykas, mes jau sakėme, tai reikia pripažinti. Tu negali pakeisti to, nu, už ką neprisimė atsakomybę, supranti. Tau reikia pripažinti, taip, aš esu kritiškas. Aš meluoju, aš nuolat meluoju. Pirmas dalykas, pripažinti, kad tai yra.
po to reikėtų atsiskirti nuo visko, kas tave traukia atgal. Tai gali būti tam tikri santykiai su žmonėm. Jeigu jie tave traukia atgal į tą, vat, nuo ko tu nori pasitraukti, reikia tos dalykus nukirsti. Ir toliau, net jeigu tau pakol kas ten ne viskas išeina, jeigu tu vis tiek krenti ir suklumpi tose vietose, kur pastovai krisdavai, tau reikia išlikti pozityviu. Pozityviu reiškia, aš nugalėsiu, aš išeisiu, man pasiseks. Kitas dalykas, nustok atsiprašinėti už tai, koks tu esi. Todėl, kad tu ne visada toks būsi, tu jau keitiesi, greit pasikeisi. Kitas dalykas, susitiks pats su savim veidas į veidą. Skirk laiką pažinti pat save, susigaudyti, kas yra tavo viduj. Kodėl tu to nori? Kodėl tu elgiesi, kaip elgiesi? Aišku, daryk tai žodžio pagalba. Kitas dalykas, pažiūrėk, kokius tu žmonės pritrauki. Tu visą laiką pritrauki žmonės, kaip sakant, pagal savo rūšį. Kai tu pradėsi keistis, apie tave pradės keistis aplinka, kitokie žmonės, tavo bendravimas pasikeis. Kitas dalykas, mokykis, žiūrėdamas į Dievo žodį, mylėti. Sėk meilę, neteisdamas, nu tokia meilė be sąlygų. Jeigu tu ją sėsi, tu būtinai savo gyvenime pradėsi pjauti. Ir aš suprantu, kad kartais ir ne visai tai lengvai sekasi, tai gali būti skausminga. Bet patikėk, Dievas tau duos jėgų, malonė yra jėga keistis, supranti? Tu turi Dievo malonę, Dievo gerumas veda tave į atgailą. Atgaila yra pasikeitimas. Kai tu pamatai, koks tau yra Dievas geras, tu turi jėgų pasikeisti. Ir aš suprantu, kad galbūt užims laiko, pavyzdžiui, tai priklauso nuo to, kaip ilgai tos žaizdos buvo tavo širdyje. Nesaugumas, nepasitikėjimas, noras kritikuoti, visos tos žaizdos. Ir jų išgydymas gali būti ne visai lengvas, jis gali būti skausmingas. Bet aš tau noriu pasakyti tai, ką sakiau pačioje pradžioje. Jėzus pasakė, aš atėjau išgydyti sudužusią širdis. Supranti, jis atėjo išgydyti tavo širdį, tu išgysi iš visų žaizdų, jeigu tik norėsi. Ir Jėzus taip pat sakė, aš esu arti tų, aš esu su tais, kurių širdis yra sudaužyta, supranti? Jis yra su tavim arti, tu turi jo pagalbą. Todėl nepriklausomai nuo to, kokia tu šiandien esi savo gyvenimo vietoje, koks yra tavo stovis, Jėzus yra su tavim, šalia tavęs, su tavim ir tavyje. Ir tau tikrai nereikia pasilikti ten būti. Tikrai viskas gali keistis. Ir kadangi tu esi Dievo rankose ir tu nori keistis, tu leidi jam tai daryti, aš esu absoliučiai tikras, kad su tavim viskas bus gerai, tavo gyvenimas susitvarkys.